Ar žinojai, kad yra tokia žmonių grupė, kurie vadinasi Dream Stealers arba svajonių vagys? Tai yra tokie žmonės, kurie tave bandys atkalbėti nuo tavo svajonių, nuo tavo tikslų ir dažniausiai tai būna dviejų tipų žmonės. Pirmieji tai yra tavo artimieji, kurie tave myli ir stengiasi tave atkalbėti, todėl kad jie nenori, kad tu pajaustum nepasisekimą, jeigu tau nepavyks pasiekti tų tikslų, jie jaučia pareigą tave nuo to apsaugoti. Na, o antroji grupė tokių žmonių tai yra, kurie nelabai tave myli ir tai yra tokie žmonės, kurie greičiausiai patys nieko nedaro, kad pagerintų savo gyvenimą, nes kažko bijo, nedrįsta, o galbūt tiesiog tingi ir taip jie save pateisindami nori tave timptelti žemyn ir pasakyti, kad tau vis tiek nepavyks. Tad neklausyk jų, nepasiduok svajonių vagims ir siek savo svajonių.